Labas rytas, šiandien biškelį jau pamėgau. Nu ką, kelimėlis neblogas, tik tai jis man biškį nepatinka, kad jisai vaikšto. Nu jau į šoną, bet šiaip tai jis fainas, fainas. Minkštai mėgojasi, nekietai, gerai, turėtų atlaikyti. Mano sandalai norėjo atsisveikinti su manimi, bet aš jiems to neleidau padaryti. Būčiau vakar pastebėjęs šitą salą, tai būčiau tikrai čianais nakvojęs. Didžiulė sala smėlio, o paskui ir miško. Jo, net iš Google Maps atrodo įspūdingai. Visas plynas laukas smėlio ir labai daug kormorano aplinkui. Būčiau čia įsikūręs tarp pušinėlio. Ai, taipogi, geros žinios. Vakar man video atsintė Butzbube, tie vokiečiai su tuo laiveliu. Ir kai man jie atsintė tą video, sakė, liko 5 km iki Juodosios jūros. Tai jie vakar pasiekė Juodą jūrą. Tai žiauriai fun, smagu, sakė, labai greit pasibaigė kelionė. Taip, viskas per greitai. Nu jo, sakau, jūs čia biškį tempo davėt, nes planas buvo kaip ir rugsėjo gale. O dabar... Rugsėjo vidurys. Tai žodžiu, viskas ok, čiki. Dabar, kaip suprantu, planas bus parduoti savo kateriuką ir kažkaip grįžt namo. Bet jie turi grįžt namo su varikliu. Tai vis tiek jos turi kažkas atvažiuoti iš Vokietijos pasimti. Bėda ta, kad iš Vokietijos bet kas, kas grįžta į Vokietiją, ta prasme, iš Rumunijos turi karantinuotis 2 savaites. Tai klausimas, kaip jiems ten seksis ir per kiek laiko parduos tą savo katerį. Turint omeny, kad jiems atsistoja kateris 3000 eurų, tai manau geriausio atveju jie 1000 eurų gaus už jį Rumunijoje, nes nu ten tikrai sudėtinga parduoti kažką. Nu ir tada kažkaip jie namo, jaučiu dar jie ten kokią gerą savaitę, jei ne 2 striks. Nu aš taip manau, aišku, gal ir greit prasisuks, tikėkimės. Linkėjimai Butzbube. Čia yra wow. Šita sala
Taip siaurėja, siaurėja, smėlio takas eina, eina, eina ir toliau eina. Tai vos ne iki vidurio galima daryti, iki kelių tik dabridus. Eina savo, taip gerai atrodo. Čia taip negilu, negilu, negilu. Ir paskui, bum, gilėja staigiai. Tenais iš viso seklu. Epic, epic. Bet į tą pusę netrauksiu, ten Rumunija. O šita sala dar yra Bulgarijos pusė, tai galiu išsilaipinti. Oficialiai pasilaikysiu dar Bulgarijos pusės. Nu va, buvo ramu, ramu ir pakilo vėjukas. Dabar jau prieš bangelę skapot, nieko naujo. Na bet toks tas Dunojus. Rytoj irgi bus vėjuko, tai rytoj irgi tikėsiuosi bangų. Bet labai variai, kartais būna kokie nors vingiai, kažkas užstoja to vėją, būna ramiau. Kartais papuoliai tikrą irštvą vėjo. Tikrą viesulą, pakliūni į tą epicentrą, kur plačiausia, kur stipriausias vėjas, tada jau laikai kardana. Dabar aš šalia kranto, tai dar tos bangos sąlyginai vidutinės. Bet patykšta, patykšta ant veido. Gerai, kai laukia 35, vanduo koks 23-24. Neįsivaizduoju, bet vanduo tikrai šiltas, tai Lafartos bangos. Būtų čia kokios Vokietijos sąlygos, 17 laipsnių, vanduo 15, tai čia jau taip apsirengęs būčiau ir susijonu turbūt. Žmogus paprastas. Pamatau lounge'ą ir stoju. Stoju pietums. Gera viečikė. Žodžiu, platu. Dunojus įsibangavo. Šį planas buvo sustotoj saloj. Bet pasižiūrėjau per mepsus, tenais yra Rumunija. Negaliu aš ten stot. Tai čionais, manau, ne ką praščiau. Viskas, pasibaigė pietus, atvažiavo žmonės tenais į tų savo gultų, matomai ten jų gultai yra, tai pasisveikinom viską, sakė viskas tvarkoj, iš kalbos supratau, pamusikavo man ir atsisveikinom.
Ir dar davė man Mike Tyson energetinį gėrimą. Užiuosi ir išgerkim. Cheers. As long as we perceive and endure, we can get anything we want. Mike Tyson. Po truputį vis daugėja pakrančių civilizacijos. Laveliai, nameliai. Tai vadinasi, kad artėjai po truputį link Lom miesto. O čia tai smėlio sala. Čia žinokit ne krantas, kur čia plaukia tas kateris. Čia smėlio didžiulė sala, kuri atrodo awesome. Turėtų atrodyti iš viršaus awesome. Bet čia yra Rumunija. Mielai išsilaipinčiau joje. Aišku, galiu, bet ai, tiek to. Laikausi krypties. Na ir štai jau sustojau už Lom miesto, radau neblogą krantą už manęs, žalią pievą, miškelis, parkas, pats tas. O dėkui jums, kurie prisidė prie mano kelionės, o to pačiu ir prie sos vaikų kaimo. Tai dabar kiek esate prisidė prie manęs, pusės sumos aš vis pervedu sos vaikų kaimui. Ir daugiausiai šitų pinigų bus panaudoti užsiėmimams su šunimis ir taip pat vaikų konsultacijomis su psichologais. Tai vaikų iš tikrųjų turim labai įvairių su labai skirtingom patirtim, tiek kas esu vaikų kaime, tiek dienos centruose ir su labai liūdnom kartais patirtim, kartais neturi prie ko prisirišti, kartais neturi su ko bendrauti, su ko pabūti ir tada to šuo tikrai labai pagelbėjo, nes šuo tikrai moka besąlygiškai priimti. Priema nepaisant vaiko gebėjimų, nepaisant kažkokių fizinių dalykų ar galimybių ar negalimybių, bet šuo reaguoja visus vienodai ir ta patirtis vaikam tikrai labai, labai svarbi yra. Tai ačiū Jums, kad prisidedat, kad esat kartu ir kaip visą laiką, iki rytojaus. Čiau. PS atvariau pažvejoti. Pirmasis laimikis per 3 minutės. Nu, ne per 3, bet plotkelė arba mažas karščiukas labai. Eisi laisvę.